Evangelikų liuteronų vardas nurodo, kad bažnyčia krikščionybė išpažįsta pagal reformatoriaus Martino Liuterio mokymą, kilusi 16 amžiaus pradžioje Vokietijoje, kai Liuteris prie Vitenbergo bažnyčios durų prikalė 95 tezes. Jis nenorėjo sukurti naujos bažnyčios, siekė reformuoti esamą Romos katalikų bažnyčią. Liuteroniškos reformacijos stimulas buvo mokymas apie išteisinimą. Žmogus išteistamas ne per darbus, o vien tik per tikėjimą. Pirmosius žingsnius Lietuvoje liuteronybė žengė 16 amžiuje. Šios bažnyčios tikintieji aktyviai dalyvavo kultūrinėme bei moksliniame gyvenime, padarė lemiamą įtaką lietuvių kalbos ir kultūros formavimuisi. Apie evangelikų liuteronų bažnyčią Lietuvoje pasakoja vyskupas Mindaugas Sabutis. Šiandieną liuteronų yra Lietuvoje 20 tūkstančių beveik, 54 parapijos, kuriasi dvi naujos, tai greit registruosis, tai bus 56, apie 20 kunigų, taip pat kelios grupės ir pora kunigų Vokietijoje, ir 3 parapijos ir 3 kunigai Šiaurės Amerikoje. Tai yra 2 parapijos Čikagoje ir viena su kunigais aptarnaujančiais ir viena Toronte. Taigi tai yra, kas šiandieną Lietuvos evangelikų liuteronų bažnyčia. Na, prieš antrąjį pasaulinį karą, jeigu su šiandieniniu Klaipėdos kraštu, man tai buvo maždaug 230-250 tūkstančių tikinčiųjų, kurie sudarė 10% visų Lietuvos gyventojų. Taigi buvo didelė mažuma, palyginus su šia diena. Bet prieškario repatriacija, karo laikų pabėgėliai, po to persekėjimai ir tremtys, naikinimas padarė savo. Mes tikrai daug netekome, bet šiandieną vėl, ačiū Dievui, galim gyvuoti. O liuteronybė atėjo į Lietuvą jau 16 amžiaus pirmoje pusėje su išsilavinusiais bajorų vaikais, kurie gavo išsilavinimą tuo metu Vitenbergo kitose universitetuose. Ir jie su tokiu su idėjom, nesakyčiau dar protestantiškom tuo metu, evangeliškom idėjom, atsinaujinimo idėjom, grįžo į Lietuvą. Ir čia Lietuvoje jiems vietos taip labai neatsirado, taip turėjo šviesus protai turėjo vykti į Karaliaučių, kur rado prieglobstį už tai. Ir Karaliaučiaus universitete lietuvėje labai svarbų vaidmenį suvaidino, steigiant, kuriant, plečiant. Na ir ta mintis, viena iš reformacijos minčių, kad tikėjimas turi būti dėstomas suprantama kalba, motinos kalba, ir taip pat, kad tikintieji turi būti pajėgus patys Dievo žodį šventą raštą skaityti ir apmastyti, lėmė tokio visuotinio švietimo idėja, kad sąmoningas krikščionis yra tas, kuris supranta, ką daro. Taip. Ir ne veltui mes turime pirmąją lietuvišką knygą liuteronų kunigo Martyno Mažvydo katekizmą. Taip. Pirmą vertimą Biblijos liuteronų kunigo Bretkūno vertimą. Ir begalė kitų, kurių dėka iš tiesų šiandieną ne tik jau mes bažnyčioje galim laisvai skelbti ir melstis, bet kurie esminė įtaką padarė bendrai lietuvių kalbos ir tautos formavimais. Bet tas kilo ne šiaip iš kažkokių tokių ambicijų, o iš supratimo, kad kiekviena tauta yra ori ir kiekvienas žmogus yra pajėgus suprasti Dievo valią, o ir kas liuteronų bažnyčioje svarbiausia tie dalykai yra vieno Dievo įstatymo, iš Dievo ateinanti, tai yra ir suvokimas savo vietos prieš Dievą, kad prieš Dievą mes esam visi nusidėjėliai ir neturim labai daug ko
pasidžiaugti Dievo akise. Ir netgi mūsų geros intencijos labai dažnai baigėsi blogai. Kas mums atrodo geras, pasirodo paskui ilgainiui patys pamatome, kad kartais ir blogis yra. Taigi viena, kad mes Dievo akise iš tiesų esame smerktini, na, tai yra įstatymas. Ir svarbioji dalis Evangelija, kad pats Viešpats atėjo pas mus. Jis mus atpirko kartas kryžius, kryžius, kuriame pats Dievas atidavė save, tas begalinės Dievo malonės ženklas, kuris mums primena, kad tuo pačiu metu esame ir nusidėjėliai, ir tuo pačiu metu išteisinti, ir kad juo galima, jo auka prieš Tėvą pilnai pasitikėti, taigi ateit su savo vargu, su savo nuodėme ir galima prieš dangiškai Tėvą išsitiesti. Tas, kas Liuteronų bažnyčiai svarbu, ta evangeliška laisvė vidinė, kad Dievas nėra nenuspėjamas, kuris man yra pasiruošęs kaip tijūną su bizūnu vistuoti arba ten kaip kokia Smetonos laikų mokytoja suliniuoti per rankas, ane, jeigu kas nors netaip įvyksta, bet iš tiesų tai yra begalinė meilė. Ir aš Kristuje, būdamas krikštytas ir pasikliaudamas Kristumi, aš tą meilę Dievo galiu visiškai jai atsiduoti. Ir ne tai, kad aš turėčiau kažką daryti, o pats Viešpats pats ateina su savo meilė, pats su savo išganimu. Bažnyčia kas yra? Esam Dievo tauta, žmonės surinkti aplink Kristų, kuris tikrai gyvai savo žodžiu ateina. Sakykla už tai ir pamokslas turi labai svarbią vietą, kur kuriantis, gaivinantis, atnaujinantis Dievo žodis skamba. Ir kur per jį ir su jo šventoji dvasia veikia žmonių širdis. Ir altorius, kur mūsų Viešpats Kristus kūnu ir krauju pas mus apsilanko. Na ir krikštikla, kur mes jau visi per šventojo krikšto sakramentą įžengėm jau nuplaunamos nuodėmės, šventoji dvasia dovanojama ir tampame jau Dievo vaikais ir Viešpaties nuosavybė. Taigi ir bažnyčia esam toks. Centre bažnyčios yra, nu, yra ne kunigas ir ne vyskupas, ne kas. Pačiam centre yra Kristus. Ir svarbia vieta maldos gyvenime, liturginėme gyvenime, kuo skiriasi turbūt arba ypatinga Liuteronų bažnyčia, tai užima giesmė. Visos giesmės yra parenkamos pagal sekmadienio temą. Ir palik pagal liturginį laiką ir kiekvienas žmogus gali atsivertęs jau iš karto pasiruošti gėdo, tai yra gėdojimas. Tai toks Dievo žodžio apmąstymas ir kiekviena giesmė ir garbinimas ir kartu savo turiniu yra pamokslas. Taigi jau nuo senų laikų žmonės, liuteronai, gėdodavo ir per giesmę labai daug apie tikėjimo turinio išlaikydavo ir perdodavo. Jos turi tokį ypatinga vaidmenė, kad jos yra gula giliai į širdį. Taip, tai dėl privačios išpažinties, tai Liuteronų bažnyčiai nieko bent nebuvo atmesta ir dar iki pietizmo įsigalėjimo tokio ypatingo pamaldumo judėjimo buvo taikoma ir dabar yra daug bažnyčių, kuriuose galime pamatyti. Ir Vokietijoje, ir kitose šalyse, kuriuose galim pamatyti klausyklą. Taigi tai nėra išpažintis kažkas svetimo, tik tie, kad ji nėra privaloma. Ta prasme, kad nuodėmės išpažįstamos tik tai kunigai. Ir pirmiausia, suvokiame, kad išpažįstama turi būti Dievui. Bet ypatingai išpažintis yra raginama tokiu atveju, būtent asmeninė išpažintis, kada žmogus negali dėl įvairiausių priežasčių, bet jų pačios įvairiausios gali būti, negali priimti ar patikėti nuodėmių atleidimu Jėzuje Kristui. O dėl celibato, tai kadangi tai yra nesena ir žmonių sukurta tradicija, tai ir tai Liuteronų bažnyčių jos nėra. Tai tiesiog neprivaloma. Irgi gali žmogus laikytis, jeigu yra pašauktas tam, bet atrodo, tų pašauktų celibatai ne pasaulyje netiek ir daug. Bent jau Liuteronų bažnyčiai, bet kitose gal kitaip. Ta pati vakarų liturgija. Tik tai, jeigu, kaip minėjau, giesmė yra be galo svarbus dalykas. Ir
tai automatiškai su giesme ir parapijos dalyvavimas pamaldose jau yra kitoks, nes parapija gieda ir tiek, kad liturgija galbūt mažiau pataisyta ar mažiau pakeista negu palyginimui, negu Romos katalikų bažnyčia po antro Vatikano susirinkimo. Taigi tokia senesnė katalikų bažnyčios liturgija, nesakau Romos, o katalikų visuotinės bažnyčios liturgija, tai tokia galbūt šiek tiek senesnė forma, už tai pamaldos trunka kiek ilgiau. Bet nėra kur mums skubėti, vis tiek ruošiamės amžinybėje, ten visą laiką reiks Dievą garbinti. She ever shall prepare.